Labai diena, man čia už kadro sufleruoja draugai, kad reikia aktyviai kažkaip pradėti, kad žmonėm būtų įdomu žiūrėti. Tai ką, aš esu Vitalijus ir mano laida vadinsis Aš esu. Aš pats šiaip esu panevėžietis, bet dabar studijuoju Vilniuje ir savo laidą aš bandysiu kalbinti įdomius, veiklius panevėžiečius, kurie kažką veikia, galbūt ne panevėžė, kažkur Lietuvoje, o kažkur užsienyje. Ir bandysiu išpešti iš jų kažką įdomaus, kažko gal kartais banalaus, kartais gal nebanalaus. Ir tiesiog kiekvieną kartą mano laida žmogus prisistatys, pasakydamas, kas jis yra, aš esu. Ir bandysim kažkių įdomių pašnekovų žiūrėti, ką. Žiūrim, kad ir einam dar pašnekovą vieną prigrebiu, ir einam kalbinti tada. Paskui nukirpsi šitą, ge. Ką, sveiki, šiandien pas mane pokalbį laido, jeigu ją taip galim pavadinti. Šiandien kalbuosiu aš su Karoliu, kuris gal kai kuriems panevėžiečiams yra žinomas, kai kuriems gal ne visai, tai pristatyk, Karoli, kas tu esi. Sveiki, aš esu Karolis Stepanavičius, baigiu Juozo Balčikonio gimnaziją, dabar esu trečio kurso studentas Strathclyde universitete Glasge, Škotijoje. Arba Jungtinėje karalystėje, bet gali būti, kad greitai bus Škotijoje. Tai studijuoji marketingą, kaip minėjo? Jo, studijuoju marketingą ir ekonomiką su tarptautiniu verslu kartu. Ir kaip patinka? Taip, taip. Ir pats, kiek žinau, užsiemi su draugais kažkokiu verslu? Ar nežinau, jeigu taip. Galim taip vadinti verslą? Verslu. Nu, panašiai turbūt, taip, taip. Mes pradėjome viską daryti, galbūt dar būdami mokykloje, 12 klasėje. Ką jūs būtent darote? Mes dabar užsiminėjom svetainių dizainų ir jų kūrimų, bet dar pradėsime daryti jau ir web konsultavimo, tai verslo plano implementavimas web srityje. O sunku buvo pradėti nu, tai, ką jūs darot? Kaip iš viso, kaip gimė ta idėja, kaip brandą visą tai? Ir... Šiaip viskas gavosi visiškai netyčia, nes pradėjome tai daryti 12-11 klasė, aš dabar nepamenu tiksliai. Bet žinau, kad 12 klasė jau turėjom čia Lietuvoje atsidarę įmonėlę, bet viskas turbūt prasidėjo 11 klasė, kai mano vieno iš draugų pažįstama paprašė sukurti Facebook page'ą. Puslapį. Atsiprašau, čia su tais žargonais. Tai viskas prasidėjo nuo to ir mes nuo to laiko pradėjome dirbti su Facebook aplikacijom, Facebook marketingu tuom socialiniu ir viskas nuo to užsisuko. O kas, gal kažkokie žmonės susikė per šiaip, kuo tu domėjaisi prieš pradėdamas tai? Žinok, čia toksai, kaip čia papasakot, viskas gan atsitiktinai gavosi. Nes aš visą laiką tikėjau gyvenime tokiais atsitiktinumais, kad nu, reikia kažkaip naudoti situacijom arba tiesiog išbandyti naujus dalykus, kurių tu dar nesi bandęs. Ir aš kai atėjau į Balčikonio gimnaziją, aš tiesiog supažinau su labai šuniais žmonėm, kurie galbūt mane ir užvedė ant to kelio. Tai galvoju, kad daug sociumas prisidėjo prie to, ta visa tavo aplinka? Taip, taip. Nuo aplinkos daug kas priklauso. Kokioj tu aplinkoj būsi, su kokiais žmonėm tu sutapsi, toks ir pats būsi. Minėjai, kad saky, kad reikia išnaudoti ant tas visas galimybės, ar esi ką nors pasimovęs ant to, kad nesidžiugiai, kas įvyko, paskui gailėjaisi ar kažkas panašaus? Aš išbandžiau daug dalykų. Aš, tarkim, būdamas mokykloje, buvau priklausiau jaunimo verslumo centro organizacijai, tada lankiau teatro studiją irgi. Bandžiau, turėjau grupę, bet tai daugiau buvo laisvalaikis toksai. Muzikos grupė? Jo, muzikos grupė, bet tai mes nežiūrėjome tai kaip kažkokį, žinai, kažkokį turintį ateitį dalyką. O ką grojate jūs? Bet tiesiog mėgavomės. Ką grojom? Žinok, kaip čia pavadinti, čia pankrokas kas buvo. Pankrokas, jo. Geras variantas pankrokas. Pankavom, buvom jaunystėj turbūtėlį tokia. O pats ką dabar veiki, nu šiuo metu panevėžy, atvažiavęs atostogauji ar darbuojas? Atostogauji ir darbuojas, tuo pačiu būtų dalykus darau, šiaip valgau mamos maisto, nes pasilgau per visus metus. Tai kuo tu užsiemi, tai vadinas, tu gali dirbti ir Škoti, ir Lietuvoje, nesvarbu tau, kur dirbti, taip? Jo, čia yra labai didelis pliusas, kad tu esi nesi prikaustas kažkur prie vienos vietos, tavo visi klientai yra kažkur išsibarstę pasaulyje, tu net niekad nematėjai jų. Nu, yra keli ten vietiniai jau Glasge arba Edinburgė. Bet tu dirbi kada nori realiai ir kiek tu nori.
čia nėra taip, kad tau kažkas mokėtų už valandas, kaip kokioj nors įmonėj. Todėl yra ta motyvacija, kad kai tu dirbi, o kai nedirbi, tai tiesiog atsipalaiduoji. O pačiam kur tau yra mėliau dirbti, jeigu gali bet kur dirbti, kur tau mėliau ar Škotijoje, ar Lietuvoje yra dirbti? Man atrodo, kad Lietuvoje, nes, nežinau, čia vis tiek mano šalis yra ir aš čia, manau, vis tiek grįšiu. Ir čia visi draugai, artimieji, ir nežinau, gražios vasaros, geras oras. Jo, geras oras šiandien. Geras oras, pakalbėti. O šiaip, o kalbant apie studentus, kurie studijuoja užsienį ir Lietuvoje, jeigu galėtum jos palyginti, arba šiaip tavo nuomonė, kokie yra, ar tie studentai, kurie lieka Lietuvoje, nepraranda kažko, kad jie neišvažiuoja užsienį? Galbūt, man atrodo, kad studijuojant užsienyje vis tiek atsiranda tos patirties tokios socialinės labiau. Nes tu turi sutapti arba susibendrauti su žmonėm, kurie yra visiškai skirtingų kultūrų. Ir galbūt tas daug duoda. Aš nemanau, kadangi nestudėjau lietuviškam universitete, aš negaliu pasakyti, kas ten kokie labai dideli skirtumai yra. Bet man atrodo, kad Lietuvos universitetuose labai daug moko dalykų, kurių tavo gyvenime turbūt neprireiks. Na taip, nes daug kur užsienio visgi 3 metus tenka mokytis. Jo, pat tarkim Anglijoje visur 3 metai, Škotijoje 4. O kaip manai, gal, ar užtenka, pavyzdžiui, jeigu išvažiuoji Erasmusą, ar tos patirties užtenka kažkokios įgauti, ar vis tiek reiktų, tarkim, magistrą studijuoti užsienį, ar kaip, ką tu manai? Man atrodo, metai su Erasmusu, tarkim, ar pusmetis. Pusmetis turbūt, man taip. Pusmetis, bet galima, kiek žinau, ir metus berods išvažiuoti. Paskui galima dar ir užsienyje praktiką atlikinėti. Tai visada gerai yra kažkur išvažiuoti. Ta prasme, bet kuriuo atveju tu kažką naujo gausi ir čia ne vienas turbūt tą yra patyręs, kad keliaujant ir taip toliau. Čia visada yra geras dalykas, o kad tu išvažiuoji dar ir pastudijai kažkiem universitete naujam, susipažįsti naujų žmonių, tas yra žiauriai svarbu. Ir nu, kiek žmonių realiai išvažiuoja mokytis su Erasmus, tarkim. Jie išvažiuoja tiesiog socializuotis ir bendrauti su kitais žmonėm ir tūsinti. O, pavyzdžiui, tie lietuviai, kuriuos tu pažįsti, Škotijoje, užsienyje, su kuriais tu bendrauji, ar jie yra tokie pat veiklus kaip tu, ar nes aš, kiek man teko bendrauti su kai kuriais žmonėm, kurie studijoja užsienyje, daugelis jau tiesiog mokosi ir nieko neveikia tenais, jie kaip pasidaro tokie uždaresni daug. Tai čia labai priklauso, kaip, pas mus, tarkim, yra Glasgow šiaip daug labai aktyvų žmonių. Jie ten dalyvauja visokiose renginiuose, kūrė patys. Organizuoja... Čia būtent apie lietuvius kalbėjai. Jo, aš kalbu apie lietuvius, grinai. O šiaip tai... Kaip? Nu, realiai ten, kad išsilaikytum pats, reikėtų darbelį turėti. Tai vėl tas... O nežinau, ta prasme, tie žmonės, kurie pasyvus, tai jie galbūt turi iš kažkur pajamų ir žinai. Bet nu, čia vėl kiekvieno reikalas, iš tikrųjų. Bet aš pats savęs negalėčiau pavadinti aktyviu. Aš daug laiko praleidžiu namuose savo ten būdamas. Ta prasme, prie kompo ir... Bet vis tiek, tai tavo darbas yra, tai tu negali sakyti, kad tu nesi aktyvus. Nors čia daug kas priklauso nuo to, kaip du pats jauties, iš esmės. O tai, kai atvažiavai į Glasgow, tai nuo pirmų metų pradėjai darbuotis? Tai mes dar būdami mokykloje jau darbavomės, bet mes atvažiavę į Glasgow, tiesiog pakeitėm savo kryptį visą. Ai, pakeitėt kryptį. Jo, nes mes iš pradžių dirbom su Facebook appsais, po to pradėjom jau dirbti prie svetainių labiau web dizaino ir web development. O greit pavyko adaptuotis ir pakeisti visą tai, ar buvo kažkoks laiko tarpas? Žinai, kai pradėjom, vos tik tai nebuvo tos didelės patirties ir nu, nebuvo tų tiesiog tokių elementarių dalykų, kurios po to išmokai. Ir čia visą laiką būna turbūt belenka pradedant, tu turi sudurti daugybę klausimų, ta prasme, ir čia turbūt natūralus dalykas. Dar grįžtant prie to, kad minėjai, kad gali dirbti kur nori, kada nori, nes tavo darbas toks vien laisvas yra, negalvoji, kad ta laisvė to pačiu ir kažkiek varžo. Ir ar nenorėtum padirbti kurį laiką tokio ofisinio darbo, kaip ten yra tie stereotipiniai tokie, kur tarp dėžių uždarytas nuo 8 iki 5 su marškinukai. Gal ir įdomu būtų, aš ir pagalvoju, ar čia viskas labai, labai taip rimta, ką mes darom ir ar iš tikrųjų nebūtų įdomu pabandyti to darbo, kaip tu sakai, to ofisinio. Bet vėlgi, kas trukdo jį pabandyti, kai pasibaigsi nėra. Galbūt gausi kažkas praktikas. Arba aš pažįstu keletą žmonių, kurie sako, dievaži, taip aš noriu tą ofisinį darbą dirbti. Aš kartais galvoju, ką tai jie galvoja, nes ta laisvė, tai tokia rutina. Ta laisvė yra blogai, jeigu tu nesugebi savęs kontroliuoti.
tai čia turbūt didžiausias dalykas, ką, ką reikia išmokti tokius darbus. Nes Freudas sakė, kad laisvė tai yra didžiulė atsakomybė. Ir aš dažnai kartais permastau šitą. Jo, reikia žinoti, ką nori daryti tą laisvę. Jeigu tu to laiką skirtą tai laisvėj neišnaudosi tinkamai, tai kas šitos laisvės tada? Nu, grįžtą dabar prie mūsų miesto. Tavo akimis, kaip dabar laikos Panevėžys? Man visą laiką gerai laikas, aš manau. Galbūt vasarą, nežinau kaip čia, nes kadangi išvažiavau studijuoti kitur ir labai retai čia grįžtų. Bet vasarą jis atrodo toksai truputėlį ištuštėjęs, bet žiemą, manau, ar kitais metų laikais čia gan daug žmonių turėtų būti ir, nu ką, jaunų žmonių. Man atrodo, reikia čia univero, kad neišvažiuotų. Aš atsimenu dar per lietuvių kalbos įskaitą 12 klasį, kai kalbėjau, man uždavė klausytą, kaip tik auklėtą klausę ir uždavė klausimą, ką praranda Panevėžys neturėdamas universiteto ir manau, kad iš tikrųjų praranda kažkokių tai dalykų. O jaunų žmonių praranda daug. Na, taip, o kas daugiau čia veiks, kažką darys, jeigu ne jauni žmonės? Nu, mes turim tą kolegiją, tą institutą, bet taip, vis tiek tai nėra tas pats, nes dažniausiai lieka tie žmonės čia studijuoti, bet neatvažiuo labai daug naujų, kaip tarkim Kaune ir Vilniuje, kur yra ištisi studentų miesteliai ir tai ta atmosfera pati studentiška, aš galvoju, labai yra smagu. O ar kažkas pasikeitė nuo to, kai tu išvykai studijuoti ir va, dabar po tų 3 metų? Panevėžį? Taip. Man atrodo, kad nelabai. Nu, tiesą sakant, nepastebėjau kažkokių labai kardinalių pokyčių. Ai, žinau, va, apmokestino gatves visas. Jo, čia. Šiandien dar kaip tik kalbėjau tą problemą. Jo, kalbėjau. Jo, bet trūksta ženklų, nelabai matos, kad ten reikia sumokėti, kad buvo apie du. Bet aš kalbėdamas apie Panevėžį, man iškart iškyla dar vienas klausimas susijęs su mokslais. Škotija, ten kur tu studijuoji iš tų žmonių, kurie yra iš Lietuvos, ten, jeigu tu žinai, iš kurie yra atvykę, tai ten daugiau žmonių iš sostinės, tarkim, ar iš Kauno, ar iš tokių mažesnių miestų. O, aš pažįstu daug iš Panevėžio. Iš Panevėžio, tarkim, žinau, turbūt kokį 10 žmonių, vien tik Glazge, nu, ta prasme, kurios aš pažįstu. Tik į Panevėžio atrodo visai nemažai. Jo, tikrai nemažai yra, aš turėjau kursiokų, kurie buvo iš Panevėžio. O šiaip pagrinde, man atrodo, vis tiek iš Vilniaus ir iš Kauno galbūt daugiau žmonių. Negalėtum sakyti, kad jaunimas iš ten didesnių miestų Vilniaus Kauno yra veiklesnis negu jaunimas iš provincijos? Ne, visiškai negalėčiau pasakyti, nes ten žmonės, tie, kurie yra Glazge, tarkim, tai jie visi veiklus, jie visi užsiminėja, ten organizuoja visokius renginius, linksminas ir gerai leidžia laiką. Nors negalėtume sakyti turbūt, kad Panevėžys provincija, Panevėžys yra kažkoks atskiras fenomenas, nes kai pasakai kam nors, kad esi iš Panevėžio, visą laiką kažkokia reakcija būna. Buvo arba pasibaisėjimas, arba kažkai dar kokios blogos emocijos kyla. Nežinau, įdomumas kyla turbūt, nes man kiek yra tekę bendrauti žmonėm, visą laiką labai įdomu yra žmonėm. Nu, jie vis dar galvoja, kad čia kaip 90-aisiais, žinai. Man kažką klausė. Šaudosi ten ir visokie kitokie blogi. Kai aš pats buvau pirmam kurse Fuksų stovykloj, tai man klausė, ar iš tikrųjų Panevėžy taip lengvai galvą gauti. Aš jiems sakau, tipo, kad už nieką negausi, nebent tiek jis pažiūrėsi žmogų, bet nu čia jokas jokais, bet tarkim dabar kokią tikimybę procentais vertintum, nu, Panevėžy gauti galvą išėjus į miestą. Nu, kokį pem ant pem. Bet čia daugiau ar mažiau negu anksčiau? Aišku, mažiau. Mažiau. Dabar irgi visi anglus esi. Prieš kalėdas, va, žinau, būna truputį visiau, kai Babiloną atvažiuoja, ten visi matas, kiek pagaudė. Ne, tie visi prasileisti atvažiuoja. Prasileisti. Ne galva, bet pinigų. Pinigų dantų sustvarkyti, kuriuos Norvegija išsimušė turbūt. Nesum čia gerai. Truputį nukrypam nuo mūsų intelektualaus pokalbio. Tai grįžkim prie intelektualesnių temų, bent jau. Taip. Ar įdomesnių, nežinau, bet įdomu apie visus dalykus kalbėti. Paklausuokim. Ar tu galvoji, kad motyvacija yra svarbiausias dalykas veikiant kažkur, kažką darant? Yra. Man atrodo, svarbiausi dalykai galbūt tie, kurie sukelia tą motyvaciją. Čia turbūt tas gan svarbus dalykas.
nes motivacija iš nieko neatsiranda, vat aš atsikeliu ryte ir wow, aš motivuotas, nebus taip, čiūjų. Bet jeigu žmogus yra, tarkim, motivuotas, jisai turi motivacijos veikti, bet jis nežino, ką daryti. Ką galėtum patarti vienam žmogui, kuris nori kurti, kuris nori plėtoti kažką ar daryti su verslu ar su kūryba, ko reikia imtis jam? Jeigu jis nori kažką daryti, bet nežino, ką kaip. Na, jeigu pradeda kažką daryti, kažkur krepštytis ir taip toliau kažkios patirties gauti ir panašiai, tai man atrodo, jis kažkaip, nu, vienaip ar kitaip, kada nors vis tiek išsirutuliosi į kažkokį didesnį dalyką, jeigu iš tikrųjų tai darys, ta persona širdžiai. Bet jeigu... Tai aš ką galėčiau patarti žmogui, kuris iš viso dar nieko nesidomi ir taip toliau, tai nežinau, kažko pradėti domėtis. Nes visi pomėgiai kažkokie galbūt kada nors sirutuliuoja į tuos dalykus, ką tu gali iš ko gyventi galbūt, arba ką gali dirbti kasdieną ir džiaugtis to. Kūrybiškumas tiek tavo gyvenime, tiek, tarkim, bendrai paėmis, kokią svarbą turi, aš dirbant? Didelę svarbą, man atrodo, kūrybiškumas visur turėtų turėti didelę svarbą. Ten ir buhalteriai būna labai kūrybiški, kai jie nuslepinėja mokesčius arba, nežinau, bet kokį darbą, man atrodo, dirbant dėl tos kūrybos ir ne. Ir, man atrodo, dabar ypač kaip tik yra labai svarbu būti kūrybiškam ir galbūt neiti tais išmintais takais, bet bandyti kažkokius naujus dalykus. Nes pažiūrėk, dabar tarkim tų startupų visokių, tai čia startuoliai lietuviškai arba kaip jas galima būtų pavadinti. Tai labai jaunas, inovatyvios įmonės ir nauji kariai. Tai vien tik kiek jų yra ir jie, ką jie daro, tai jie daro senus dalykus naujai. Ir ta prasme, jos viskas paremta ant kūrybos yra? Manau, kūrybiškumas, tiesiog technologijų kažkaip pritaikymas, bet tai vis tiek ryšės kartu su kūryba. Ir tai turėtų, neturėtų būti tik tai meniškas dalykas kūryba. Kūryba turėtų būti visur. Aš dar sugalvojau tokį įdomų klausimą, kurį galvoju užduosiu ne tik tau, bet tikriausiai bandyčiau užduoti ir kiekvienam pašnekovui. Tai kaip atsiranda idėjos pas tave, pavyzdžiui? Pas mane? Nes kiek man bendraujant su žmonėm, daug kas manęs klausia, kaip atsiranda visokios idėjos. Ir aš negaliu kažkaip labai objektyviai paaiškinti. Gandras atnešau. Nu, panašiai, gandra. Ne, šiaip tai su draugeliais turbūt, kai kalbėsi draugais, tai man atrodo geriausiai idėjas kyla, kai tu su kažko bendrauji apie tą dalyką, kuris tau yra įdomus. Ir tada natūraliai būna toksai nušvitėjimas, wow, gal darom taip, arba kažkas vyksta ir tas. Bet man atrodo, kiekvienam savaip, gal vieniem idėjas geriau kyla, kai jie skaito apie tai, ta prasme, arba domis kažką informaciją tam internete ar panašiai. Bet man atrodo, idėjos kyla geriausiai, kai aš bendrauju su žmonėm, kurie daro tą patį arba kurie užsiminėjo panašiais dalykais. Ir tai vat, realiai taip man atrodo geriausiai. Net negalėčiau sugalvoti galbūt kito varianto kol kas. Bet tų idėjų, nu, ta prasme, priklauso kokia tu idėja. Ar tu nori idėją pa kažkiam projektam, ta prasme, projektam, tai sėdi prie interneto ir naršai ir žiūri, kas gero ir kaip tu gali tą dalyką įgyveninti, tą projektą geriau. Tai dabar laidos pabaigai, kad tos idėjos labiau kiltų gal, tarkim, tiem žmonėm, kurie mus žiūri, parekomenduok vieną knygą, vieną filmą ir vieną dainą paklausyti. Dabar kas tu šauni galvą, arba ką tu pats skaitai, arba kas tu dabar sukėlė didžiausią įspūdį. Vieną knygą, vieną dainą ir vieną filmą. Wow. Vieną knygą. Vieną knygą, man atrodo, parekomenduočiau Timothy Ferris 4 valandų darbo savaitę. Tai labai gera knyga, kuri galbūt motyvuos daugybę žmonių kažko pradėti domėtis ir kažko siekti daugiau būtų. Vienas filmas. Dabar čia, kai pradėjom kalbėti apie idėjas, visokias ir taip toliau, man dabar kas sukas labiausiai galvoj, tai toks gan labai neilgas filmas, vadinasi Startup Kids. Ir ten grinai pasakoja apie kaip? Trumpametražis? Man atrodo, jis kažkur apie 5 minučių, bet jis toksai nestandartinio formato, jis tiesiog toksai galbūt labiau dokumentinis apie ten silicio slėnio
jaunuosius tuos kuriejus tų startupų. Ir ten dabar esmė kalba apie bičius, kurie ten 12-13 metų pradėjo viską daryti. Ir tiesiog siūlau pažiūrėti, tikrai geras filmas. Ne tiesiog praplės akiratį galbūt apie šitą dalyką. Na ir ko pasiklausyti, parekomenduotum? Kas skamba tau galvoji dabar arba pastarosim dienom? Šiaip pastarosim dienom pas mūsų ofisiukė skambėjo ACDC kabalai. Tai gal kažką iš tų pasiūlyti? Siūlyti, ką nors. Bet ką, turi. Tai tikriausiai ir groji tu ACDC anksčiau. Man gėsi grojas kažkada pamėl. Ne, tai gal tada kokį Thunderstruck. Okay. ACDC Thunderstruck. Gal uždėsim, jeigu autorinės teisės neapkarpysim. Jo, bet... Ding, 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 ding. Jo, gal ta. Šiaip jo, aš labai mėgstu muzikos klausytis, bet dabar nešauna galva nieks kažkas kita. Jo, nešauna šoja, kad Thunderstruck puikiai daina, daug kas iš visi nėra gal girdės tokios, nors nes... Oi, nu, čia nuodėme būtų negirdėt tokios dainos. Tai ką, ačiū tu Karlu už pokalbį, kad pasidalinai savo idėjom. Šiaip man keista buvo, nes aš tave nuo 2 metų pažįstu ir taip dabar čia toks interviu, bet jo, smagu. Mes 3 metų būdami, ką ten, barą statėm, bet atrodo, ar ką, iš plytų ir makliošės. Jo, barą statėm. Va, pirmas mano pašnekovas buvo mano keistas draugas, bet yra nesvarbu, nes tiek yra labai veiklus ir įdomus žmogus ir jeigu daugelis išauksiu tokie kaip Karolis, tai manau, jūsų gyvenimas bus ir įdomus ir, ir kitiems bus įdomu apie jūsų. Aš negaliu pasakyti, mano gyvenimas žiūri įdomus, bet nu, vis tiek kažkas. Įdomus, tu barzdą bent jau turi. Tau tai vis irgi. Palauk metų. Vis tą patį sako.